Šunskai – nedidelis Sūduvos miestelis, parapijos ir seniūnijos centras, įsikūręs netoli Marijampolės. Kažkada čia, kaip ir visoje Sūduvoje, buvo šimtamečiai miškai. Vėliau į šią vietovę atsikėlė pirmieji gyventojai, pradėjo kurtis, statytis namus, dirbti žemę. Nėra istorinių žinių, kokie čia buvo ryšiai buvo su Lietuvos didžiaja kunigaikštyste, su riterių ordinu įsitaisiusiu užkariautoje prūsų žemėje. Istorikai negali atsakyti, kada šį kraštą pasiekė pirmoji taiki krikščionių misija. Tačiau kada ir kokia pirmoji žinia užfiksuota apie vietovę pavadintą Šunskais, Šumsku, mums atsako iš Šunskų kilęs kanauninkas profesorius daktaras Kęstutis Žemaitis. Iš tikrųjų, apie Šunskus kaip bažnytinę bendruomenę reikėtų kalbėti iš vienos pusės maždaug 300 metų istorijos tarpsnyje, iš kitos pusės kaip apie parapiją pradėti kalbėti nuo tarpukario Lietuvos, nes savarankiška parapija buvo su vyskupo Karoso sprendimo. Ilgą laiką Šunskų bendruomenė kaip tokia filijinė parapija, bažnyčia priklausė Vilkaviškiui. O šiaip apie Šunskus nėra labai daug dokumentų. Matote, antrasis pasaulinis karas sunaikino ir Šunskų parapijos bylą, ir tik tai iki 1914 metų dokumentus galima rasti Lomžos archyvuose. Na, jau vieni šaltiniai užsimena, kad Šunskai buvo 1710 metais. Nes čia stovėjo koplytėlė, buvo kapinys, gyveno žmonių gyventa, kurie mirė maro metais. Ir tiesiog buvo tuščias kaimas ir atėję žmonės iš kitur vėlgi pradeda tą kaimo atgimimą. Vėliau 1795 metais jau pastatoma pirmoji akmeninė bažnyčia iš lauko akmenų. Na, tai reiškia, kad jau čia bendruomenė yra nemaža. Neilgai stovėjo toj bažnyčia, matyt, ar tai buvo mūrinimo kažkokios klaidos, ar tie akmenys tiesiog netašyti, netiko sienom, kad jinai pradėjo, na, tarsi irti. Ir buvo pastatyta ši naujoji bažnyčia 1866 metais, sekančiais metais vyskupas Liubenskis pakonsekravo. Žinoma, būtų labai įdomu atkurti tuos vaizdus, kurie čia buvo tuo met, kaip atrodė senoji bažnyčia, kaip atrodė miestelis, bet galime tik įsivaizduoti, net ir tarpukaryje, suskaičiuoti, kiek čia buvo senų namų ir kaip atrodė tie Šunskai, tai tikrai jokių būdų netoks miestelis kaip dabar, bet vis dėlto tai buvo toks rimtas religinis centras, nes stovėjo mūrinė bažnyčia. Šunskai, kaip bendruomenė, jeigu kalbėtume, tai tikrai yra pasižymėjusi tuo, kad iš šitos parapijos teritorijos yra kilę labai daug šviesuolių, keletą rašytojų, žymių dailininkų, politikų, porą ministrų tarpukario Lietuvos, valstybės tarnautojų, arti 50 kunigų iš visos parapijos teritorijos. Na, taip pat parapija turi savo gražią istoriją ir tuo taikos metu, kada čia ramiai žmonės gyveno, žemdirbiai arė ir sėjo laukus. Taip pat turi savo istoriją ir neramumų metais, tai 1863 metų sukilime dalyvavo žmonės, netgi vienas žmogus iš Simonas Katilius iš Kazliškių kaimo buvo vienas iš sukilimo vadų. Vėliau negalėjo likti Lietuvoje, pasitraukė į Lvovą ir tenais mirė, sulaukė senatvės ir mirė. Na ir karo metais, po antro pasaulinio karo buvo keletą partizanų, taip pat jautėsi ir tam tikra rezistencija, ypatingai, na, kunigų iš toksai ugdymas parapiečių atžvilgio ir žinoma, mes kartais tą bažnytinę darbą suprantame kaip labai garsų
pamokslai tarybiniais laikais, kur valdžia pakritikuojama. Bet štai, pavyzdžiui, kunigas Juozas Konstantinas Matulaitis, kuris palaidotas mūsų šventoriuje, jisai buvo tylus, tyli, rami darbo bitelė, kuris meldėsi, dirbo ir vertė knygas. Virš 500 knygų. Kartais galima paklausti savęs, ar aš per gyvenimą tiek perskaitysiu, o jo ir dauguma tarybiniais metais pogrindžio sąlygomis rašoma mašinėle, perrašytos, išverstos į lietuvių kalbą ir išplatintos po 14 egzempliorių. Šunskų kapinėse ilsisi daug dvasininkų, kurie tarnavo Šunskų parapijoje. Kunigai Kudirkai, broliai, kurie čia kunigavo, ir Kudirka, kuris statė šitą bažnyčią, ir kunigas Tomas Žilinskas, ir kunigas Varkala, ir tas pats kunigas Kazimieras Borisevičius, ir kanauninkas Natkevičius, ir kiti tikrai yra visas būrys kunigų palaidota Šunskų kapinėse. Reikia paminėti, jog 1944-1946 metais Šunskai buvo laikinas vyskupijos centras, kuomet vyskupas Antanas Karosas iš karo metu sugriauto Vilkaviškio su savo kancleriu kanauninku Vincentu Vizgirda atvyko į Šunskus, apsistojo klebonijoje ir čia begyvendamas administravo vyskupiją. Tuo laikotarpiu, kai Šunskai buvo tapę neoficialiu vyskupijos centru, iš čia kilęs tuometinis Telšių vyskupas Vincentas Borisevičius išgyveno persekiojimus, kankinimus ir tragišką mirtį. Jeigu kalbant apie iš čia, iš parapijos kilusius dvasininkus, tai turbūt pats iškiliausias būtų vyskupas Vincentas Borisevičius, kurio beatifikacijos procedūra jau vyksta Romoje ir mes laukiame, kad kuo greičiau jisai būtų paskelbtas palaimintuoju. Tai pirmas pokaryje vyskupas, kuris buvo suimtas, nukankintas, sušaudytas ir palaidotas dabar yra jo relikvijos ilsisi Telšių katedros požemyje. Čia Šunskuose palaidoti ta jo šeima, tėveliai, brolis kunigas Kazimieras. Vyskupo kankinio Vincento Borisevičiaus tėviškės neliko nei menkiausių žymės, tačiau Lietuvoje išaušus nepriklausomybei čia pastatytas kryžius, žymintis vyskupo tėviškės vietą. Čia krašto žmonės susibūrė bendrai maldai. Ačiū visiems, kurie susirinkome šią valandą prie tikrai mums nuostabaus, be galo svarbaus asmens kankinio vyskupo Vincento Borisevičiaus garbei pastatyto kryžiaus ir šiame mėnesyje artimai bendraudami su motinėlė Marija prašykime įvairių mums reikalingų malonių. Taigi kviečiu visus bendrai maldai, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios Sano. Kyrie eleison. Kristau išgirsk mus. Tėve dangaus Dieve, pasigailėk mūsų. Sūnau pasaulio atpirkėjau Dieve, pasigailėk mūsų. Šventoji dvasia Dieve, pasigailėk mūsų. Šventoji trejybė vienas Dieve, pasigailėk mūsų. Šventoji Marija, melski už mus. Šventoji Dievo gimdytoja, melski už mus. Šventoji mergelių mergelė, melski už mus. Motina Kristaus, melski už mus. Motina bažnyčios, melski už mus. Motina Dievo malonės, melski už mus. Motina tyriausioji, melski už mus. Motina skaisčiausioji, melski už mus. Motina nepalytėtoji, melski už mus. Motina nesuteptoji, melski už mus. Motina meilingoji, melski už mus. Motina stebuklingoji, melski už mus. Motina geroji patarėja, melski už mus. Motina sutvėrėjo, melski už mus. Motina išganytojo, melski už mus. Mergelė išmintingoji, melski už mus. Mergelė garbingoji, melski už mus. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes, atleisk mums viešpatie.
Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes. Išklausyk mūsų viešpatie. Dievo avinėlį, kuris naikini pasaulio nuodėmes. Pasigailėk mūsų. Tavo apgynimo šaukiamės, šventoji Dievo gimdytoja. Mūsų maldų neatmeski mūsų reikaluose, bet nuo visokių pavojų mus visados gelbėk. Mergelė garbingo ir palaimintoji, mūsų valdovė, mūsų tarpininkė, mūsų užtarėja. Su savo sūnumi mūsų taikink, savo sūnui mus paveski, savo sūnui mus atiduoki. Melski už mus šventoji Dievo gimdytoja, kad taptume verti Kristaus žadėjimui. Melskimės, meldžiame tai viešpatie Dieve, švenčiausiai mergeliai Marijai užtariant, leisk mums savo žmonėms išsigelbėti iš dabartinių sielvartų, visada džiaugti sielos bei kūno sveikata ir gerėtis amžinąją palaimą, prašom per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Džiaugdamiesi, kad turime danguje mūsų užtarėją, Dievo tarną, kankinį Vincentą Borisevičių, paprašykime, kad kuo greičiau būtų paskelbtas palaimintuoju mūsų tautietis. Dėkojame tau visą galį, Dievą, kad tikėjimo persekiojimo laikais sustiprinai vyskupą Vincentą išbandymų metu, suteikdamas jėgų sekti tavo dangišką įsūnų kančioje ir mirtyje. Užtariant kankinių karalieniai ir bažnyčios motinai, švenčiausiai mergeliai Marijai, nuolankiai maldaujame tave, kad ištikimas ganytojas Vincentas būtų iškeltas į altorių garbę. Prašom per Kristų mūsų viešpatį. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Su mūsų kankiniu Vincentu mes galime drąsiai bendrauti. Kai tik mane atkėlė į šią mūsų nuostabią parapiją, iš karto aš su juo pradėjau pasitarti. Paprasčiausiai sakau, gerasis vyskupė, viską žinai, iš čia esi kilęs. Padėk įvairiuose tarnystės reikaluose. Ir žinot, labai padeda iki šiai dien. Nes matot, mūsų visi šventieji globėjai mus myli ir džiaugiasi, kada mes atsiveriam Dievo malonės veikimui. Tai ačiū Vincentai, mūsų garbingasis Dievo tarne ir kankinį, už visą pagalbą, kurią patyriau. Ir prašau ir toliau neapleisti mano kunigiškoj tarnystėje. O labai gražių minčių čia rasite, vat lankstinukyje apie jo tarnystę ar apie kunigystės. Vat vieną tą mintį galbūt net ir garsiai paskaitysiu, man be galo patiko. Kunigo darbas yra sėjėjo darbas. Jis neturi norėti, kad vieną kartą pakalbėjęs sulauktų savo kalbos vaisių. Sėjėjas pasėjęs, kantriai laukia Dievo palaiminimo. Aplankę vyskupo Vincento Borisevičiaus tėviškę Bebrininkų kaime, sugrįžtame į Šunskus, kur miestelį puošia Šventos Marijos Magdalietės bažnyčia, į kurią sekmadieniai susirenka parapiečiai švęsti liturgiją. Susirinkome, mėly broliai ir sesės,
Švesime mūsų išganimo paslaptis. Artimai, artimai bendrausime su Jėzumi, Dievo sūnumi. Ir prašysim išganimo malonių vieni kitiems. Šiandien meldžiamės už onos vėlę minėdami 20-asias mirties metinės. Už Vaclovo ir artimųjų vėlės. Skelkite džiugią naujieną, te visi ją išgirsta. Visą pasaulį šaukite. Viešpats išvadavo savo tautą, aleluja. Todėl jeigu švenčių sulaukęs, čia žemėje džiugauja visas pasaulis, su juo visas dangus, angelų šventųjų minios, tau garbės giesmę nepaliaukė giedoti. Parapijos klebonas kanauninkas Deimantas Brogys pakviečia pasivaikščioti ir besišnekučiuojant nueiname iki namelių, buvusios parapijos salės. Čia klebonas kartu su jaunuoju kraštotyrininku Titu nori įrengti krašto muziejų. Šanskuose aš tariau savo pirmuosius žodžius, žengiau pirmuosius žingsnius ir užaugau su močiutės istorijom apie senovę. Ir tos istorijos mane labai labai užbūrė. Ir pradėjau domėtis krašto istoriją, o vėliau pradėjau ant sienos kabyti tėvukų įvairiausius įrankius. Nuo tų įrankių prasidėjo ne tik istorijos kaupimas, tačiau ir daiktų rinkimas iš aplinkinių žmonių. Jau kai klausė apie kokį pasakojimą, tai ant galų paklausė, ar turi kokių nors nereikalingų rakandų. Na ir tų rakandų kaupėsi ir prisikaupė tie, kad reikėjo didesnių patalpų. Ir įsikalbėjau su klebonu ir su seniūnu. Ir šiai dienai man davė šį pastatėlį, kuriame ateityje norėčiau realizuoti savo muziejaus idėją. Ekspozicijų, na, pirmai pradžiai planuoju bent jau dvi, ateityje ir daugiau jų turėtų atsirast. Tai viena iš didžiausių svajonių – atkurti senovišką Šunskų krašto kambarį. Kadangi iš Šunskų krašto eksponatų turimų mano, jau galima tikrai sudėlioti tą visą buities paprastą kambariuką. Na, o kitame kambaryje būtų sueksponuoti tiesiog tie paprasti jau iš kitų kraštų atkeliavę, taip pat ir iš Šunskų. Tačiau jau ne tie tokie buitiški, o jau bendro naudojimo visokie eksponatai. Matydami jaunojo kraštotyrininko Tito entuziazmą ir gražų bendradarbiavimą su klebonu ir seniūnu, nekyla net menkiausios abejonys. Šunskų parapija viename iš pastatų tikrai turės krašto muziejų.
Saulei leidžiantis sugrįžtame į šventorių, kur parapijos klebonas stapteli ir sako, bažnyčia yra mūsų visų namai. Džiaugiuosi, galėdamas tarnauti tikrai tokioj nuostabioj Šunskų Šventos Marijos Magdalietės parapijoje, kur per tuos kelis tarnystės metus labai daug gėrio patyriau ir iš viešpaties, ir iš visų parapiečių. Na, apie tai jau truputį minėjau, kad mūsų kankinys vyskupas Vincentas Borisevičius labai padeda tarnystėje, kurios aš dažnai prašau kiekvieną dieną praktiškai trumpai pasikalbu su juo apie vieną ar kitą aktualiją. Na štai dabar mes matome mūsų šventoriją tikrai nuostabią dovaną, kurią mums mūsų parapijai padovanojo daktarė iš Kauno Daiva Rekienė. Na va, tai irgi vienas iš parapiečių kažkaip net pastebėjo, sako, o tai neseniai atsirado. Pasirodo, jį čia labai labai, na, pritapo ir viešpaties malonių gausa, kurios prašome ir liūdėja ši skulptūra, kad viešpats dalina mums savo malonės. Atverkime savo širdį, savo gyvenimus. Tiesiog šiandien norėčiau padėkoti visiems, kurie prisideda vienokio ar kitokiu būdu prie mūsų šventovės, prie mūsų parapijos gyvavimo. Tikrai mes turime nuostabiai gerą mūsų geradarį, mielą Joną Grinevičių, kuris, na, tiesiog begalės gerų darbų jau yra padaręs ir toliau daro. Tai vat jo restauruota ir mūsų dalis jau tvoro šventoriaus. Ir akmenukai aplink mūsų šventovę taip gražiai sudėstyti. Tiesiog kiekvieną akmenuką išlaiko, pažiūri, ar tinka, jeigu ne, tai ieško labiau tinkančio. O širdus ačiū jam. Na ir visiems, va štai matome šventorių papuoštą gėlėmis, tai mūsų gėlininkų Aido ir Eglutės, na, dovana kiekvienais metais papuošia mūsų šventovę. O kiek dar tų, kurių kartais mes nepastebėm, kurie vienokio ar kitokiu būdu prisideda. Čia žinoma ir rūpinasi, kad mūsų rūbai būtų gražūs, miela daktarė Lina ir jos dukra Rasa, na ir visi kiti, Saulius, Salvinija puošia mūsų altorius, na, žinoma, mūsų maldininkės, Marytė, Inutė, Zinutė, Audronė, kurioms rūpi, kad mūsų šventovė būtų graži, švari. Na, žinoma, galime pasidžiaugti, kad, na, savo laiku pasisekė restauruoti, žinoma, per 2 metus mūsų vargonus, kuriuos nuostabiai prakalbina vargonikė Eglutė ir savo giesmėmis mūsų širdis pakelia aukščiau prie viešpaties. Taigi, ačiū ir savivaldybės vadovui, merui ir kitiems, kuriems svarbu padėti visur, visoje savivaldybėje esantiems, gyvenantiems žmonėms. Na ir daugelis kitų gerų širdžių. Atrodo, kad ir paprasta tą, ką nušluoti. Žiūrėk, atbėga, nušluoja po kokio nors didesnio vėjo, kai būna prilaužyta šakelių. Ir jau smagu eiti švariu, gražiu taku. Žinoma, niekada neatsakė mielas mūsų seniūnas Rimantas, ko be paprašytume pagalbos, visuomet padėdavo, padeda ir tikiuosi ir toliau padės. Na tai va, tiek daug tokių gerų dalykų patiriu čia kartu su jumis. Bet svarbiausia, kad pastebiu, kaip nuostabiai viešpats veikia mūsų gyvenimuose, mus stiprina. Jis laukia, kad mes atsivertume jo gerumui. Štai dabar mes visi išgyvename dėl to baisaus karo vykstančio Ukrainoje. Ir mūsų parapiečiai, geros valios žmonės, jau yra priglaudę ne vieną šeimą iš Ukrainos. Ir kai su seniūnu lankėmės tuose šeimose, matai, kad žmonės tai daro iš širdies, norėdami padėti. Tai vat ir liūdija, kad mes tas tikrasias vertybės, na, galbūt, na, ne visuomet drįstame ofišuoti, bet mes jas turim.
mes jomis gyvename ir tiesiog linkiu ir sau, ir visiems, ir toliau dalinti širdies gerumu ir daryti tuos geruosius darbus, o Dievulis, matydamas, visuomet laimina ir laimins. Labai džiaugiuosi mūsų parapijos jaunimu, kurį daugelį jau pažįstu asmeniškai, matau jų gerumą, gal truputį dar laukiu jų drąsesnio žingsnio į bažnytėlę. Kai jie buvo mažesni, ruošėsi išpažinčiai šventai komunijai, jie buvo drąsesni su savo tėveliais, dažnai dalyvaudami ir pamokėlėse, ir pamaldose. Na, dabar truputį tos drąsos pritrūksta, bet manau, kad Dievui padedant turime nugalėti kartais iškilusias tas kliūtis ir ateiti pas Jėzų. Žinoma, mes turime pastovi patarnaujančius ir Matą, ir jo brolį Nojų, ir mano draugą Julių, ir žinoma Titą, kuris papasakojo apie savo svajonės, tikiuosi, kad laikė pavyks įgyvendinti tai, ką jis pramatęs. Žinoma, ačiū ir mano zakristijonui, Tomui, na ir visiems geros valios žmonėms, kurie vienokio ir kitokio būdu prisidedate prie mūsų parapijos gyvenimo. Tegul gerasis Viešpats jums atlygina savo malonėmis, o motinėlė Marija ir šventas Juozapas visur jus globoja. Išties, klebono kanauninko Deimanto išsakytos mintys viltingai garantuoja, jog mažos parapijos išliks, jos yra ir bus gyvo savo praeitimi ir ateitimi. Iš čia išeinam, į čia sugrįžtam. Kiek esu buvęs įvairiuose parapijose, Alytuje, Lazdijuose, Virbalyje, kažkaip visada sugrįžus, na, čia prie altoriaus būdavo ir dabar būna labai gera ir prisimeni, kaip čia mažas tarnavai mišiom, kaip čia buvo primicijos, taip pat prisimeni ir tuos skaudžius įvykius, kada artimi žmonės buvo laidojami ir va šitoj bažnyčių reikėjo atsisveikinti. Bet čia yra tarsi toksai pats centras, vienur pabūni, išeini, o čia visada sugrįžti į savo namus. Parapija tai visų pirma bendruomenė, gausios ir giliai tikinčios bendruomenės, kad čia būtų tikrai daug žmonių, kaip mūsų tėvai ir seneliai sakydavo, kad per bažnyčią sunkiai kunigas prasiirdavo iki klausyklos, tai linkiu, kad nors kad ir nesusispaudų šio kėdienys, bet tikrai būtų bažnyčia pilna, kad žmonės nuoširdžiai tikėtų, būtų patriotai ir parapija, klestėtų.